Labas rytas, dabar yra beveik 9 valandos ryto ir aš geriu kavą. Aš geriu rytinę kavą iš štai šio mėlyno puodelio. Aš geriu kavą su pienu. Man patinka kava su pienu. Aš negeriu kavos su cukrumi. Man nepatinka kava su cukrumi. Man nepatinka saldi kava. Man patinka arbata. Aš geriu karštą arbatą be cukraus. Man nepatinka saldi arbata. Tačiau man patinka saldi šalta arbata su citrina. Man patinka saldi arbata. Aš geriu arbatą, šaltą arbatą su cukrumi ir citrina.